OptiBet futsalo lygos apžvalgą pristato Tango Print. Eriko Vainoro dublis Akmenei garantavo sensacingą pergalę prieš Gargždų Pramogas. Radviliškis darsyk paskutinę vietą užleido varžovams. Turbo Transfers ketverių nepralaimėtų rungtynių seriją nutraukė Kauno Vytis. Sveiki gyvi lietuviškos salės futbolo mylėtojai, šįsyk apžvelgsime 16-ojo turo batalijas. Pradėkime nuo Kauno Vyčio sugrįžimo į lygą. Čempiono titulo ginantis kauniečiai net 7-2 sutriuškino sostinės Turbo Transfers. Čia reikalai buvo išspręsti per pirmąjį rungtynių kėlinį. Nebejoju, kad Vytis pasistengs kuo greičiau pralaužti ledus šiose rungtynėse ir tikrai laukti ilgai nereikėjo. Tomas Bučma muša pirmąjį rungtynių įvartį. Artūras Juchno išvedamas į ataką 2-0. Vytis bando reikalus sutvarkyti kuo greičiau. Vėl galimybė kontratakuoti Vaskunovičius. Juchno žaidimas į senelį ir 3-0. Rimta. Toliau atakuoja kauniečiai. Skersinis, kas pirmasis prie kamuolio, Solodovas 4-0. Vis dar pirmasis kėlinys. Kauniečiams atsiranda dar vienas šansas padidinti persvarą, jie to šansų naudojasi. Absoliučiai skirtingų svorio kategorijų pirmoji rungtynių pusė. Po pertraukos vartininkas Aleksandras Kravicas dar labiau padidino skirtumą, Aurimas Pukevičius pelnė 7-ąjį komandos įvartį ir to Vyčiui buvo visiškai pakankamai. Pabaigoje Turbo Transfers bent jau galėjo pasigirti 2 garbės įvarčiais. Čempionate pirmaujantis Jonavos Vikingai negailestingai 8-1 sutriuškino Mažeikių VIP atstovus. Galinga persvara Vikingai susikrovė per 6 minutes pirmojo kėlinio viduryje. Vikingai baudos aikštelėje 1-0. Neapdairų žaidimas besiginant ir Genaro Samsoniko tiksliai išpildyta situacija. Standartinė situacija, vėl kamuolys siunčiamas į baudos aikštelę 2-0. Šįsyk Paulius Ozauskas galimybių varžovams nepalieka jokių. Toliau atakuoja Vikingai, daug Jeremėjevo klaidinamo judesių, pretendentas į geriausios salės futbolininko titulą dar labiau didina Vikingų persvarą. Gražus perdavimas į priekį Vasiliui, šis neklysta. Vikingai naudojasi kiekvieną varžovų klaidą. Pirmajame kelinėje Marius Butėnas skirtumą dar sušvelnino, tačiau po pertraukos Jonavos komanda persvarą didino, kol šį išaugo iki 7 įvarčių. Didžiausia turo sensacija užfiksavo Akmenės ekipa, kuri nugalėjo pastaruoju metu tikrai gerą sportinę formą demonstruojančius Gargždų Pramogų futbolininkus. Ši pergalė Akmenei leido pabėgti nuo čempionato pačioje esančio trejetuko. Toliai į priekį metamas kamuolys Tadui Labukui, šis Edvinui Jasaičiui, rezultatas 1-0. Akmenė neretai muša pirmąjį įvartį, žiūrėsime, kaip jai pavyks atsilaikyti. Erikas Vainoras kairiajame krašte vienas susitvarko su įdengiančiu varžovu ir skirtumas dvigubėja. Tai jau yra netikėta. 5-4 žaidžia Gargždiškė, jie klysta, Eriko Vainoro smūgis praktiškai iš visos aikštės. Kamuolys vartų tinkle ir tai turbūt, kad jau viskas. Juk lieka žaisti tik 2 minutes. Bent garbės įvartis galbūt bus įmuštas. Taip, Marius Papšys 1-3. Dar liko 68 sekundės. Šiaulių Dainavos rungtynės buvo rezultatyviausios per šį turą. Tiesa, litiškiams, nors jie ir pirmieji pelnė įvartį, dėl to džiūgauti nėra jokios prasmės. Šioje dvikovoje itin aktyvus buvo Žydrūnas Karčiamarskas. Jis įmušė įvartį, įsimušė į savo vartus ir užsidirbo raudoną kortelę. Karčiamarskui gražinamas kamuolys, šis puikiai tvarkosi su įdengusiu gynėju, smūgis į apatinį kampą pirmojo kėlinio vidury 2-2. Kampinis ir labai nesėkmingai kamuolį liečia Karčiamarskas. Nuo jo kojos kamuolys skrieja į Dainavos vartus, Šiaulių persvara jau 4-2. Šiaulių atakai labai geras perdavimas, Žydrūnas Karčiamarskas žaidžia ranka. Tai yra paskutinės vilties pražanga, teisėjo verdiktas, raudona kortelė ir 6 metrų baudinys. Šiauliečiai realizavo baudinį, rungtynių pabaigoje dar įmušė 2 įvarčius į tuščius vartus ir jų galutinė pergalė daugiau nei užtikrinta. Vienintelėse šeštadienį įvykusiose rungtynėse Radviliškis 3-1 nugalėjo Panevėžio Sportidus atstovus, bei turnyro lentelėje pakilo 2 laipteliais į viršų. Panašu, kad pirmasis kelinys baigsis be įvarčių, tačiau Sportidus atsiranda šansas, Raicevičius 1-0. Likus žaisti 17 sekundžių iki pertraukos, panevėžiečiai įsiveržė į priekį. Gali būti pakankamai pavojinga standartinė situacija, perdavimas ir 1-1. Donatas Paulauskas paliktas visiškai vienas, tokio šanso neišnaudoti negali. Labai geras perdavimas Laurinui Bratkauskui, šis neklysta. Radviliškiečiai jau priekyje rezultatu 2-1.
Už šeštąją pražangą antrajame kelinyje skirtas 10 metrų baudinys, kurį šalta kraujiškai realizuoja Domantas Nebilevičius. Šansų Sportidus įsigelbėti nebėra daug. Ir panevėžiečiai neįsigelbėję, sveikinimai Radviliškiui iškovojusiam trečią pergalę per šį sezoną. Radviliškiečių triumfas pirmas iki šiame sezone jiems leidžia pakilti iš degančios zonos. Sportidus į ją nukrito, na, o viršuje Vytis sugrįžo į antrą poziciją. Lyderių vis dar išlieka daugiau rungtynių sužaidę Vikingai. Pabaigai trys gražiausi savaitės įvarčiai. Vartininkai nedažnai muša įvarčius, tačiau Vyčio turbo transfers rungtynėse tai įvyko. Aleksandras Kravicas savosios galimybės nepraleido. Antroje vietoje Deivido Matulevičiaus efektingas smūgis rungtynių pradžioje su Šiauliais. Po šio įvarčio Dainava vienintelį kartą buvo įsiveržusi į priekį. Ir numeris vienas – įspūdinga kombinacija su dviem pasakiškais perdavimais. Dariaus Jankausko įvartis ir tuomet į priekį įsiveržė Šiauliai. Šįsik tiek iki kitų kartų. OptiBet futsalo lygos apžvalga pristato Tango Print.